modelis? Čia yra Chevrolet Corvette. 17 metų C3, būtent serija C3. Ir koks variklis? 5.7. Tai vat, su tokiu bandysime šiaip pravažiuoti. Šiaip žiauriai. Tokia kaip svajonė buvo pravažiuoti su tokia. Šis sena amerikoniška mašina, bet šita tai čia viena iš tų, kur jau, ta prasme, jau čia virš svajonės, nes jau ten užtektų kokio, ten šiaip laivas, kur amerikoniška. O čia tokia kaip ir sportinė, jinai tokia, žiedinės. Amerikoniška sportinė, aišku, nėra tokia europietiška sportinė, kur limpa prie kelių, bet čia ta sportinė, kur variklis didesnis už mašiną praktiškai. Pasibandyk, žinai, geriau vietoj, kur į miestą dar nenuvažiavom, nes... Va, langas čia. Čia va langas. Pasikėjau. Ne, matys sparnai kaip išlindę. Na, jo, važiuoju, tai atkeista. Tai tų karvečių tokių, o tais metais buvo padaryta visokiausių pilnų. Populiariausia kurvietė svieto, benzino kolonėlė. Ai, čia tos lampos, jeigu užgesinta, jos nesidėvinėja, ne? Jo. Tai jos vakuminės. Turi, jo, vakuminės. Tai sakė, kas yra negerai ir nebuvo gamykliškai sumažinta galia. Ačiū už šį test drive įmonėje Matrenta, tik įsikūrusi mano kaimyniko automobilių nuomos įmonė. Tai jeigu kokią mašiną norėsite išsinuomoti, galit šokti į svetainę. Šiuo metu dar ne visiškai pabaigta, bet kontaktus rasit.